Labas vakaras, pradedame spaudos konferenciją su Klaipėdos Neptūno vyriausiu treneriu Kaziu Maksvyčiu. Prašom, treneri, jūsų komentaras apie rungtynes. Labas vakaras, norėčiau pasveikinti Žalgirį su pergale. Šitas rungtynes ėjom rimtai nusiteikę. Vienintelis tikslas buvo, kad šiek tiek pažais su rungtynių laiku, kad žaidėjai nepervargtų, negautų traumos. Davim pailsėti Gerai Grantui, kuriam nieko baisaus nėra, turbūt po to klausyti. O šiaip šiek tiek nepatiko nusiteikimas, vis tiek jaučiasi, kad šitas rungtynės nieko nelėmė, tai ypatingai antram, trečiam kilinį kartą šito trūko, o kas nudžiugino, tai kad jaunimas grąžino intrigą į rungtynės ir kovomės iki galo ir laukiam play-off. Klausimą? Treneri, baigėsi reguliarusis sezonas, pasiektas istorinis Neptūno rezultatas, antroji vieta. Sakykit, kokį dabar komanda yra pasiekusi žaidimo lygį, galbūt neskaitant šių rungtynių prieš atkrintamąsias? Manau, kad esam pasiruošę, bent jeigu šiandien būtų buvę play-offai gerai. Žiūrėsim, kaip bus po savaitės, nepilnos. Paskutinį ratą gana neblogai sužaidėm. Bet dabar antra vieta, kaip sakant, jau istorija, vėl reikės viską įrodyti iš naujo. Turim tokį trapų pranašumą namų aikštelę, bet žaisim iki dviejų pergalių, taip kad viską gali remti ir vienos arba dvi rungtynės, taip kad vėl iš naujo reikės kovoti iš savo buvį, iš naujo įrodyti, kad galim būti mažiausiai antri. Atkrintamosiose teks susidurti su Prienų SkyCop ekipa. Ar parankus šis varžovas yra jūsų komandai? Kaip lygint, visi kalba, kad liktai nevatai jie turėtų pavargti ir neištemti, bet žinom, kad jie yra patyrę ir jie moka žaisti tokias atsakingas rungtynės įtemptas, tai jie tokių yra daug žaidė per savo karjerą, taip kad kažkiek nerimo yra, be abejo, ir bandysim nugalėti tiek energiją, tiek protų. Dabar Kauno Žalgirio vyriausio trenerio Šarūno Jasikevičiaus komentarai. Prašom. Sveiki su pergale visus žalgiriečius. Rungtynės tokios keistos, tikrai atrodo, kad ir kontroliuoji jas ir atrodo, kad jau gali netgi pradėti labai kontroliuoti ir vis neišeina, nes aišku, galvos iki galo nedirba ir aibė detalių, kurios paprasčiausiai mums neleidžia dominuoti rungtynių Lietuvos krepšinio lygoje. Vėl tos pačios istorijos, aš sakau, galima atsukti tą pačią kasetę ar kažką tokio. Nepadarom baudų, nežinom žaidėjų stiprybių, labai daug mąstysenos klaidų ir sakau, jeigu mes jų nesusitvarkysim, tai tikrai laukia sunkus kelias link finalų ir link titulų. Treneri, iš tų pozityvių ženklų šiandienos rungtynėse galbūt galima būtų skirti Pauliaus Jankūno pasirodymą pirmoji pusėje? Pirmoji pusėje, taip. Trenerį, apie Brandoną Deivisą noriu paklausti iš šios dienos jo įvertinimas, kaip pačiam smagu ir galbūt kur žengia žingsnį per šios metus jas. Nu, Brandonas, žinote, jis žmogus su kažkokia tai begalinė energija ir tikrai jo darbas, jo kasdieninis darbas kiekvieną dieną yra vienas iš tų, čia sakau, nežinau su ko labai neatlyginti, bet jis yra kažkokios tai fantastinio lygio, jisai kiekvieną dieną ateina, padaro savo darbą, jis gali daryti klaidas ar kažką tokio, bet tai tikrai nepakeis taip, kaip jisai stengiasi ir taip, kaip jisai palieka aikštelėje visą širdį. Aišku, per du metus Eurolygo jisai irgi patobulėjo, šimiai tapo brandesnis, išmoko kažkiek tai skaityti situaciją ir vis dėlto dar esu tikras, kad jam dar
jam dar tikrai čia nėra lubos ir jis dar gali tobulėti ir manau, kad jis tą tikrai darys. Manau, kad reikia labai pasidžiaugti, kad Žalgirietis gauna tokį didžiulį įvertinimą. Vis tiek, sakysim, pernai metais buvo du žaidėjai, kurie buvo antram penkete, šiais metais mes turim, sakysim, pirmam penkete žmogų ir vis dėlto žiūrint į visą net klubo istoriją, aš galvoju, tai turbūt geriausias Žalgirio centras istorijoje, kurio marškinėliai neiškelti į viršų, taip kad tikrai per du metus jisai paliko, kaip sakyti, didžiulį antspaudą jau tą Žalgirio istorijoje ir tikrai manau, kad žmonės čia jį atsimins labai ilgai.